moterims. Ir dabar vyrai. Taip, 200 metrų Lietuvos rekordininkas Gediminas Truskauskas. Štai matome antras iš kairės. Ir Tomas Keršulis. Atrodo visiškai skirtingo sudėjimo sportininkai. Tomo Keršulio ir Gedimino Truskausko net nepalyginsi vienas su kitu. Tačiau jaunasis Tomas Keršulis tikrai rodo įspūdingus rezultatus. Jis vakar nugalėjo 400 metrų distancijai. Ir laukiam 200 metrų bėgimo starto. Startinis šūvis ir patikėkit, per ekraną nesimato to greičio, o stadione tai yra įspūdingas greitis. Gediminas Truskauskas pirmauja ir panašu, kad jam ir atiteks pirmoji vieta. Taip, 2 lietuviai pirmieji. Gediminas Truskauskas pirmasis, Tomas Keršulis atbėga antras ir tai yra, štai matome Gediminą besisveikinantį su varžovais, varžovai sveikina jį. Štai gana kukliai džiaugiasi pergalę Gediminas kartu su Tomu Keršuliu. Ir tikrai rezultatas puikus. Gediminas Truskauskas nuotolį įveikė 20,65 sekundės. O čia mano minėtas